Давай. Грона. Не, pasišiukšlinkit. Abudu. Ar reikia keršyti už įdavą. Ačiū tada, ko mes kitą ryšmį negyjus. Nepridarykit mums vietas. Sulašiam nulis nulis. Atidavė. Vėl atidavė. Oi, pamečiau. Pala, iškri, koja. Aš žiauriai čia. Geri. Aš jau irgi tą pašiu. Taip, kad man reikia. Ai, ai, ai. Pagrasi, žinai, kad man mažai gaila. Vis tiek, kas vieni šitą. Jūsų kelia? Šia! Bendrą nuotrauką gal po šito padarom. Jo, padarom, tada po nuotrauką pasakymą. Paskui į svetainį visi gražiai stovėsim. Tikrai negatavau pasakymą. Lėt, kas čia yra? Reikia laikyti. Samo jau nestysingia, matosi. Akių nešmūtų. Bordas. Kas nors turi akinį. Žinokis akinio. Aš kaip žiūrėt nori. Čia tik standus šoka. Grubiai žaidžia. Lyda par kojas. Nežinau, trys ar keturi. Keturi. Šitas tikrai abigai. Viskas yra portas. Čia taip neslysta, nepavyks. Ačiū, ačiū. Nu, ne 90 laipsų. Ne 90, 88. Nu, kas nors kulmiškiukai atnešti. Va, nebilos iš laipsų. Kas praloš gali užprotestuoti, sakys, nebuvo pamatuota iš laipsų. O, nelygiai.
Jis ir gerai, im popierą, aš diktuoju, protestuoju. Lienas žino, kad jis yra ginti. Jo. Tu žaidži, kaip prieš mane žaidėjai. Jeigu tu pat žaidi, tai tu visada žaidži. Kojas. Daniel.